juosta maršrutas numeris 108 – medžiotojų užeiga, kavinė Ugnė. Šio maršruto veikėjai – architektas Kęstutis Bubnaitis. Va, tie elementai buvo panašus va, kaip šitų vartelių. Buvo viskas uždengta variu, buvo šviestuvai. Istorikas Jonas Palys. Išseksiu šitą ir tada dar suvaidinsim istoriją, kad aš iš jų suimu 3 rublius už įėjimą. Buvusi Kauno restoranų vyriausiai technologija Irena Čiubajevienė. Kiekviena kavinė neatsidarydavo be firminių patiekalų. Ir restorano šeimininkas Ričardas Mačiulaitis. Įėjimas iš tikrųjų tai buvo čia. Šiandien prisiminkime Rotušės aikštėje buvusius restoranus bei kavines, kurios kažkada priklausė taip pačiai gildijos restoranų ir kavinių grupiai. Prie mūsų maršruto jungiasi istorikas Jonas Palys. Rotušės aikštė suklestėjo tarybiniais laikais kaip vieta, kur yra daug restoranų. Mes dabar stovim prie, matosi, kavinės Ugnės likučiai. Viena žymiausių kavinių to laikotarpio. Gaila, jinai man teko dar būti joje, bet jinai kokiais, aš nežinau, 90 kokiais kelintais metais numirė. Vien pati žinomiausia vieta yra gildija su visais keliais aukštais ir rusiais, su alubariais ir jinai pasikeitė, ten iš principo visai pasidarė kitokia, kito per visą tą laiką, bet liko gražios iškabos. Ir turim trečią, tai medžiotojų užeigą, kuri išliko tokia kaip ir sukurta. Aš negaliu pasigirti, kad dažnai eidavau, nes mano tėvai tarybiniais laikais buvo tarybiniai inteligentai ir labai neturtingi. Tai mes į restoranus eidom valgyti tik tai per kokius ten senelių laidotuves, per visokių giminaičių ar dar kažkieno. Tai. Ir šitos patirties tokios tarybinės neturiu. Kartu su istoriku Jonu Paliu keliaujame į vienintelį nuo sovietinių laikų veikiantį Kauno restoraną, įsikūrusi buvusiuose Kauno maršalko Zabielos rūmuose. Labdiena. Pastato istorija prasidėjo 16 amžiuje. Jo stilius daug kartų keitėsi. Gotika, renesansas. Daugiau kaip šimtmetį namą valdė Zabielos pavertė į barokinę rezidenciją. Vėliau jam buvo pristatytos klasicistinės kolonos. Sovietmečių pastatas buvo restauruotas. Architektai Dalija Zareckienė ir Vytautas Parčiauskas. 2002-aisiais pastatas įrašytas į nekilnojamojų kultūros vertybių registrą. Išseksiu šitą ir tada dar suvaidinsim istoriją, kad aš iš jų suimu 3 rublius už įėjimą, kad gautumėt staliuką. Šitas ženklelis metrdotelio, tai yra Kauno valgyklų restorano tresto durininko ženklelis, tai buvo visiems restoranams vienodas. Kiekvienas iš restorano arba kavinių dar ir turėjo savo ženklelį. Labadiena. Vaidinu durininką ir imu po 3 rublius už įleidimą. Čia ženklelis darbuotojo buvo. Porublindavo. Kai kurie porubliai, čia ten po 3. Ai, čia porubliai, va, tai čia. Prie mūsų maršruto jungiasi restorano šeimininkas Ričardas Mačiulaitis. Įėjimas iš tikrųjų tai buvo čia. Čia buvo įėjimas, dabar čia yra suvenyrai, šita vieta buvo užmūryta. Jeigu mes užeisim čia, čia buvo indų plovykla. Čia buvo elektroskydinė, o mes užeidavom čia, čia stovėjo rūbininkas, arba prie durų, arba čia, imdavo to rublį už eilę, jeigu norėjai pas, ir buvo užėjimas iš šašlykinę. Įėjimas pro šitą pusę, čia. Jau buvo banketinė salė, čia jau galima buvo užeiti su direktorės leidimu ypatingiems svečiams, nu, turinčių pažinčių arba turint kažkokį tai statusą. Remonto metu suradom freskas, čia surado elektrikai ir nu, mes nusprendėm, kad reiktų paieškoti daugiau, paprašėm tyrinėtojų ir jie atliko polichrominius tyrimus, nustatė, kiek čia sluoksnių sudažyta, kas yra piešta ir va, tą vaizdą mes užkonservavom, na ir ruošiamės kažkada restauruoti.
XIX amžiuje čia gyveno gydytojo Kovalskio šeima. Lankydavosi poetas Adomas Mickevičius, kurį, pasak legendos, su gydytojo žmona, ponia Kovalska, vadinama Kauno Kleopatra, siejo romantiniai jausmai. Sovietiniais laikais restorano Baltojoje meninė buvo skaitomos poeto Mickevičiaus eilės. XIX amžiaus pabaigoje čia gyveno vyskupas Antanas Baranauskas, šiame name dirbo kompozitorius Juozas Naujalis. Iki pat antrojo pasaulinio karo namą valdė gydytojo Fišerio šeima. Čia gyveno ir muziejininkas Paulius Galaunė ir jo žmona Adelė Nezabitauskaitė, valstybės teatro pirmojo opero solistė. Pakilkime į antrąjį aukštą. Seniau čia buvo baltoji ir juodoji menės. Medžiotojų užeigos savininkai Mačiulaičiai saugo šių namų istoriją. Sigita Mačiulaitienė Vytauto didžiojo universitete studijavo menotyrą, taip pat ir architektūrą. Šitą teko matyti nuo tokį barą? Ne, neteko. Čia mūsų pirmoji renovacija. Tai čia Rusija, kur ir dabar Baltijos skliautai, net manais, ar čia dabar pakeista? Ne, jūs čia įėjimas. Jūs įėjom ir atsiremti. Dar parodysiu vieną nuotrauką, aš radau, kažkur čia mačiau vartus. Buvo vartai ir šitie įėjimai čia buvo uždaryta. Mes prie šitus va čia išlauko. Dabar jūs jo, dabar vietoj šitų medinių, jie yra išoriai, taip. O yra stikliniai. Taip. Pirma mūsų rekonstrukcija, nieko, va čia labai gerai matosi, nieko nepažeidžia. Taip atrodė senasis židinys ir taip atrodė skliautai ir juodos lubos. Juodos lubos. Meniu paveldėtas. Paveldėtas čia yra... Čia yra senasis tarp tarybinio laikotarpio arba... O jūs nuo kelintais metais perėmėte? 28. Tarybiniais laikais jie, tas liaudės menininkai, paprastai dirbdavo ant Kauno dailės kombinate ir vat, pagal užsakymus darydavo tokius vat, visokius. Kai mes įgyjom šitus pastatus, tai man buvo labai įdomu pasigilinti į šito pastato istoriją. Ir tikrai buvau labai nustebinta, nes iki to nežinojau, kad pastatas, kurį mes matome šiandien, tai prieš atsirandant medžiotojų užeigai buvo visiškai kitoks. 18 amžiaus pabaigoj ir visą 19 amžių ir 20 amžiaus pradžioj jis stovėjo būtent klasicistinis. Vėliau, rekonstruojant šį pastatą, buvo toks kaip ir apjungimas padarytas. Buvo panašus sukurtas irgi balkonėlius su kolonomis. Ir taip pat, kur dabar yra Maironio muziejus, irgi pristatytas to panašių laikotarpių, toks pats balkonas. Ir jie visi trys lyg sudarė tokį triptiką ir buvo apjungtas. Va čia aš turiu aktą ir jisai yra datuojamas 33 metų balandžio pirmos dienos. Čia parašyta išvados, kad kolonos ir balkonas yra pasenę ir trobesiai kaip pavojingi gyventojų saugumui yra griautini arba remontuotini. Tai yra nugriautos balkonas, nugriautos kolonos, nugriautos frontonas ir atskirta namo dalis, kuri yra nutinkuota tinku, kuris yra sumaišytas su pelenais. Nu, ten labai įdomiai dažymas buvo atliekamas. Kada kokso anglį degino salėje apačioj ir smalkės aprūkė gavosi kaip juodas dažas. Kuo mes džiaugiamės, ką mes turim ir kuo mes galim pasigirti, tai ta gotikinė siena. Ir kur ten yra tas ypatingas gotikinis mūrymas. Būtent tų plytų išdėliojimas yra, sako, apie autentiką tas sienas. Mes išsaugom visus paveikslus. Kovalskos portretas, krištolas, dar trys paveikslai yra pas restauratorius. Tuo metu galbūt nebuvo toks stiprus išsaugojimo vajus kaip dabar, tos vertybės nebuvo laikomos vertybėm. Teko susidurti ir pabuvoti Prancūzijoje ir stebėti, kaip per šimtmečius prisitaikoma prie to, kas yra sukurta ir išsaugojama. Tai bet, visi tie dalykai matyti takojo. Ta pirma aukšto salė buvo direktorės leidimu, antro aukšto salės buvo partijos komiteto leidimu, kas čia gali užeiti ir kokiu klausimu. Gal net mes čia buvom suradę nemažai tų laidų pasiklausimo ir kaip
taip sakė, kad čia panašu į tokį dalyką. Čia buvo toks kabinetas, toks sandėliukas, kur čia buvo sumontuota visa aparatūra. Tai vat šitie baldai čia stovėjo. Nu, prieš 130 metų. Kauno restoranus ir kavinės valdė, restoranų valgyklų trestas ir mes čia turiu keletą jų bukletų ir yra su vaizdais iš medžiotojų užeigos. Taip kaip atrodė, su toks reklaminis bukletėlis, dar labai įdomu, visos restoranų valgyklų trestas gaminosi savo firminius indus. Tai čia tarkim toks, kai kurie restoranai turi iš viso firminius indus su savo pavadinimais visais, nu, tarkim ten gildijos, lėkštė su gildijos logotipu, ten puodelis, kavai irgi su gildijos logotipu, su pasimatymu, su trim mergelėm. Bet vat, tarkim, čia kaip pavyzdys yra bendra visiems valgyklom restoranų trestam. Nu, tai tokie, kurie tarkim, netokie išraiškingi tuo metu buvo arba ten paprastesni, jie gaudo bendrinės Kauno valgyklų restoranų tresto žymėtas lėkštes. Rygos keramikos fabrikas jas gamino ir nei ta darbo kokybė aukšta buvo, aukščiausios klasės Lietuvoje restoranam naudojami, bendriesim buvo tokios baltos didelės lėkštės su mėlynom juostelėm, buvo gaminamos Čekijoje. Bet jos buvo su bendru užrašu visą sąjunginių, ten restoran rusiškai. Dar antra serija tokia truputį žemesnės kokybės, bet irgi kokybiškai, buvo gaminami Vokietijoje, irgi su užrašais restoran, vis tokio irgi auksinio aplodų. Geras maitinimas matyti pagrindas kauniečių energijai ir sportiniam patriotizmui. Į medžiotojų užeigą dar grįšime. Rotušės aikštėje įsikūrusi dar viena, ko gero, trumpiausiai veikiusi kavinė Ugnė. Šiandien apleistoje senamiesčio vietoje kadaise stovėjo gotikinis 16 amžiaus namas. Vėliau pastatą nupirko ir rekonstravo magistrato tarėjas Tomas Reisas. 19 amžiaus pabaigoje šio namo antrame aukšte gyveno gydytojas rašytojas Vincas Pietaris su šeima. Jo atminimui buvo pakabinta lenta, vėliau kažkur dingusi. Sovietmečių pastatas buvo restauruotas. Buvo atidengti pirmojo aukšto renesansiniai fasadai, rūsio laiptai ir didžiausias Kaune rūsio skliautas. Pirmame aukšte į Rusiją 1984 vasarą atsidarė Ugnė. Prie mūsų maršruto jungiasi kavinę projektavęs architektas ir restauratorius Kęstutis Bubnaitis. Nu, Ugnė šitam šone atsirado, tai čia, kadangi čia nieko nebuvo, tai čia buvo ir paštas restauruotas, va, ir šitas namas pilkas, tai čia buvo muziejus padarytas, ir paskui ten buvo dar literatūra, nu, literatūros toks kaip knygynas, ir šalia va, tas namas buvo nerestauruotas, tai sugalvojo padaryti kavinę. Tai man pirmiausia davė ten projektuoti langus, fasadus, viską ir tvorą tą, nes buvo, reiškia, nepatenkinti. Paskui, kai visa šita buvo suderinta, tai paskui jau tada liko interjeras. Kadangi mūsų darbas vadinamas instituto, tai buvo čia pat, nu, kiek čia, 30 metrų gal tai labai dažnai koks nors gimtadienis, jeigu kolegių ar ten kolegų būdavo, tai visi prašydavo atvesti Ugnę, kadangi buvo direktoriai pažįstami ir čia būdavo be eilės priimama. Aš mačiau, galiu pasakyti, gal kokiais jau 89 metais paskutinį kartą, nes po to 90 metais atrodo buvo popiežius atvykęs, tai dar jinai veikė, po to buvo privatizacija, kaip aš sakiau, viskas buvo išgrobstyta, meno kūriniai išdaužyti, baldai ir visa kita, vitražai, nu, ypatingai, sakau, daug įdėta lėšų į tuos nu, vaizdinius dalykus, reiškia, kad sukurti Ugnės tokį interjerą, kad atspindėtų tą pavadinimą. Pavyzdžiui, tvoroj buvo tokie nu, momentai kaip liepsnelių, dabar gal čia uždengta nesimato, tiesiog vertikalios tokios liepsnelės ištisai varinio metalo, reiškia, išpjaustyto ažūriškai. Čia ta tvora buvo daroma taip, kad išsaugoti augmeniją, reiškia, tie medžiai, kurie augo, dar ten ir viduj buvo. Nu, tai todėl čia toks išlenktas momentas, vat, yra aplink šitą klevą. Vat, tie elementai buvo panašus, va, kaip šitų vartelių, reiškia, tvoros, va, čia yra šalia, galit pažiūrėti. Tai jie buvo visų perimetrų ir viduje tenais, kur yra ta vasaros terasa. Darant, pavyzdžiui, šitą pastatą, tai teko atrasti ir naujų elementų, kur prieš tai buvo, reiškia, kolegos dirbo, kurie nematė, nes aš, matot, mėgstu
atlikti tuos pačius ir tyrimus, ir projektavimą, viską, nu, eiliškumas, kad būtų, reiškia, kad būtų aišku, kas ten yra viduje. Tai pavadinimai buvo čia uždėti, pavadinimai ugnės, kavinė ugnė, o čia buvo žibintas toks irgi su pavadinimais. Apačioj buvo salės su tiesiog lankytojams su stalais kėdėm ir vienas baras apačioj buvo. O viršuj tai buvo rūbinė įėjimas ir šičia buvo baras, va šitoje vietoje, kur dabar šitie trys langai. Kavinė ugnė, nors ir buvo itin mėgstama kauniečių, veikė apie 15 metų. Prie mūsų maršruto jungiasi pastato turto administratorius Tauras Krištaponis. Labą dieną. Čia aš projektavau šitą objektą, Kestutis Bubnaitis. Malonu, Tauras. Žemės tai veikė, o jisai buvo 90-ais metais. Naujieji ugnės savininkai užsimena apie planus gražinti senąjį kavinės interjerą. Sakau čia, kadangi tie stogeliai variniai, tai viską tuoj pat išgrobsti. Nu, o čia būtų fontanas buvęs, reiškia. Va čia, kur apibetonuota, čia turėjo būti. Nu, žinot, nedidelis, bet kadangi tos vietos nedaug. Va čia turėjo būti tas fontanas, skulptūrėlė, reiškia, turėjo būti. Čia buvo viskas uždengta variu, buvo šviestuvai. Tai buvo įėjimas, čia buvo vestibulis, virš to langelio buvo rūbinė. Tos terasos atidarimo metu dar nebuvo, nes nespėjau įrengti, tai čia buvo padarytas laikinas praėjimas, toks čia buvo užtverta. Ugnės skulptūra buvo ir dar viena, dvi skulptūros buvo vienoje salė. Paskui buvo gobelenai, buvo vitražai, buvo tematiniai šitie languose. Baldai buvo gaminami iš natūralios odos, rausvos spalvos tokių elementų. Ir labai kokybiškai ir greitai padarė, nes buvo tam tikras terminas, kaip minėjau, kada turėjo būti. Ta data buvo jau numatyta iš anksto. Maždaug per mėnesį laiko padarė tuos baldus. Nežinau, kaip ten buvo su tuo privatizavimu, kaip tada buvo, reiškia, atsiradus nepriklausomybei, tai po kažkiek laiko aš eidamas pamačiau, kad čia iškišti baldai per langus. Tiesiog suolai tokie, labai brangų suolai, bet jie tiesiog grubiai su visais stiklais ar su kuo tiesiog iškišti kišojo per langus. Tai aš jau nenorėjau ten į vidų eiti, nes man, žinot, tiesiog, kaip sako, skaudu, būtų matyti viską kaip naikinama. Pastangų buvo įdėta daug ir važinėta ir derinta baldai, pavyzdžiui, gaminti Plungėje, kiti ten šviestuvai Vilniuje. Tarp kitko aš projektavau netgi rūbinės tuos ženklelius, viską absoliučiai. Yra tokių planų, su Kauno verslininkais šnekamės, kuriems priklauso ir kiti pastatai, kad padaryti čia tokią kaip rotušės alėją. Kad tai būtų testinumas iš Vilniaus gatvės ir šitose vietose atsirastų maitinimosi taškai, pramogų zonos kažkokios ir praėjimas link pilies. Man atrodo, čia toks kaip sentimentas Kauno, visi vyresnio amžiaus žmonės žino šitą vietą, tai kodėlgi ne, kad ir atgaivinti lygiai tokia pati, kokia jinai buvo. Grįžkime į medžiotojų žeigą. Sovietmečių restoranų valgiarašį sudarydavo vyriausioji technologė Irena Čiubajevienė. Tai čia yra iš tikrųjų ūkiskaitinės įmonės gildija, kuri prieš daug metų buvo vat šitas albumas. Direktorė jos buvo Bezgelienė Irena šitų visų taškų ir jinai rinko tą medžiagą. Nuo 74-ų. Šitas iš mūsų įmonės gyvenimo, Kauno svetainės seniau, ne gildija vadinosi, Kauno svetainė. Ir taškai ten vakaras, visi kiti, kur centre irgi buvo Kauno svetainės ūkiskaitinės įmonės. Kiekviena kavinė neatsidarydavo be firminių patiekalų. Kepsnys vakaras iš vištienos ir panašiai kaip Kievas toksai, tik tai su grybais. Gildija turėjo gildijos kepsnį, gildija turėjo pinigėlius, konditerijos, kadangi jau gildija, tai kaip pinigėliai tokie sausainukai. Buvo žagarėliai, veriami ant tokio nu, toks stovelis ir jie susidėdavo ir pasipoždavo, kai nauji metai ant kiekvienos stalelio stovėjo po tokią eglutę iš žagarėlių. Studentas pakliūti į gildiją turėjo du būdus. Arba iš paskaitų išleisti vieną kolegą, kad jis užimtų eilę ryte. Įėjimo, tada jau mes po paskaitų į vakarą galėdavom sulaukti. Kitas variantas, po rublį nuo žmogaus durininkui
tada suorganizuodavo staliuką tolimesniai salė. Tai Rublis, nu, gal ir daugokai buvo, nes stipendija buvo turbūt 10 arba 15 rublių į mėnesį. Tai tik kapai bendrabučio kasdienybės. Gavus diplomą, meniu keičiasi medžiotojų užeigoje. Medžiotojų užeiga irgi turėjo savo firminius patiekalus. Juodojoje menėje būdavo atnešami, aišku, tas šašlykas. Ir kaip firminis patiekalas buvo medžiotojų juodojoje menėje, buvo kepenėlis ant iešmuko su lašinukais. Tai čia jau būdavo jų firminė gira, kmynų gira su degtinė starka. O baltojoje menėje tai būdavo, aišku, ten kava, visa kita, ir firminis desertas buvo grybukai. Rankų darbo šokoladiniai grybukai kepdavo gildijoje ir atnešdavo čia. O šį čia apačioje buvo eilė stovėdavo. Prieš šašlyko skaitė, kad jis labai skanus. Jis daromas buvo iš kumpio. Tai va, iš kumpio, ne iš kokių nors karbonadų ar ką, iš kumpio, nesprandinės, gryno kumpio. Bet čia receptai kiekvienai įmonei būdavo, tai tu negalėjai taip leisti bet kokį patiekalą, vat sugalvojom ir viską. Dirbdavom kokius 3-4 mėnesius, kad tas patiekalas, paskui kviesdavom iš ministerijos, atitiktų reikalavimus tuos ir patvirtindavo. Ir po to išleisdavo firminių patiekalų knygas. Va čia, va tokia uniforma. Marga ir bliskutės. Pasiūlė iš valdybos užkepėlę, kaip karštą užkandį, gaidžio skiauterėlis. Nu, jos nesukramtamos, kiek bevirėjom, kiek žiūrėjom, nu visi valgo, neaišku ką. Tai va tokiu. Paskui papuošta buvo su begonijom. Visi valgė, visų vienų raudoni dantys, kitų tos begonijom. Nu, bandė valgyti, nu tai va sakau visokiausių. Kitą kartą banketinė, kai maža, paprašė, kad nemėsiška būtų, nu įnešė balandėlius su daržovėm viską. Žinot, koks kvapas nuo balandėlių kopūstų. O aukščiausio lygio priėmimas. Vežėm parodas, želė tortus į Maskvą, vidury vasaros. Tai jie jau, žinot, kiek želatinos pridėta. Tai Maskvos tambūrė, taigi nėra. Jis šiut nesimėto tas jau tokio kieto. Ir sakė, kad nereikės jų ragauti. O pasirodo, kad ten jau visi užsimanė dėl grožio. Nu visų, sakau, visko. 84 šašlykas kainuoja 1,74 €. Rublis, jo. Jo, o čia euras, rublis 28. Da, pigesnė. Jo, čia gaiva 21 kapeika. Va čia va, iškepta, prikepta. Mūgė 75 metais, va kaip atrodė mūgė. Pasižiūrėkit, kokia palapinė priekybos, va, tik irgi jau čia aukštas lygis skaitėsi tais metais. Va, čia. Va, direktorė, o čia aš. O dabar pasimkite pieštuką. Keletą sovietmečio restorano receptų. Kepenėlis ant iešmo. Pasirodo, jautienos kepenys eina. Pienas, lašiniai švieži, svogūnai, česnakai ir miltai. Taip. Ir ta pati gamyba, tai yra kepenys 12 valandų pamarinuojamos piene. Pamirkomos ir perplaunamų šaltų vandeniu. Išmirkytos kepenys ir lašiniai supjaustomi gabalėliais, sumaišomi su prieskoniais. Mišinys česnakas, svogūnas, pipirai, druska ir 30 minučių palaikoma. Po to kepenys apvoliojamos miltuose ir pakaitom su lašinukais bei svogūnais veriama ant iešmo ir kepama. Garnyrui duodama marinuoti pomidorai arba švieži, marinuoti agurkai arba švieži ir tas iešmukas pateikiamas lankytojui. O kmynų gira, tai kmynai, cukrus, citrina, mielis, citrinos rūgštis, vanduo ir be abejonės starka. Nuplautus kmynus užpilame šaltų vandeniu, verdame ant silpnos ugnies 30-45 minutės. Nukošiama, dedama cukraus, pravėsinama, pridedama mielių ir 12 valandų rauginama.
Po to skystis perkošiamas, pridedama citrinos rūgšties, citrina atšaldoma ir įpilamas starkus. Šis maršrutas baigtas. Kitas top juostos maršrutas – Vilnius. Tos durys dabar yra jau pagrindinės. Greičiausiai į barą einam, kaip visada jo. Šalia Tauro gamyklos, kad galėtų vamzdžiais atvesti alų ir būtų čia tokia girdykla. Čia trūksta mums aliuminio ir stiklo, jo. Tada jis būtų stiklainis. Šių laikų simbolis, jo. Labas. Laidos naujienas rasite Stop juostos ir LRT Facebook paskyrose bei YouTube kanale. Laidos įrašus rasite LRT mediatekoje. We'll be right back.